Sveiki, bičiuliai, šiandien esu vėl prie upės ir vėl su spiningu. Tai vat, nepasiduodu ir šiandien nuostabi žiemos diena, saulutė šviečia ir bandysim, na ką, užsimesti, pamėtyti. Šiandien iki kokių, nežinau, kol sutems 4-5 ir gal rytoj atsikelti šitą pavyks ankstėliau ir irgi pabandyti šitoj nuostabioj vat, upėj, kuri už manęs. Tai vat, kadangi dabar yra kažkur apie 12, tai kažkokių kibimų labai nesitikiu. Čia pagrindinė žuvis yra upėtakis, tai jie vidurdienį nelabai valgo, maitinasi. Na, bent jau prasimėtysiu, iki kol sutems ir iš ryto jau bandysim kažkaip rimčiau galbūt atsikelt, pasiruošt ir pažvejot. Tai vat, tokios takelės, varom prie upės ir bandysim užsimesti. Čia yra toks upės susiaurėjimas, kur gan nemaža srovė. Turėtų kažkas galbūt stovėti, bet sakau, kadangi vidurdienis, tai kibimų nelabai tikiuosi šiaip, nes upėtakis skimba anksti iš ryto ir vėlai vakare prieš temstant. Tai, o temsta dabar apie 4-5, tai vienas žodžiu. Tai va, žvejosiu ant savo mėgstamiausių blizgučių. Tuoj parodysiu, nusileisiu link upės. Šiandien dar pasiėmiau su savim tokias kates, kad smagiau būtų vaikščiot paliupę ir ką. Va, štai tokia blizgutė bus. Pasiūlyta upėtakim, ryški. Kita pusė irgi tokia vat. Ryški oranžinė, marga graži, fainiai. Gal ką nors ir pagausim mes čia ant jos, nežinau. Bet kadangi žiema, praeitą žvybą buvau prie kitos upės, tenais belekai pakylės vanduo, čia irgi pakylės matau, bet na, gal ne taip žiauriai, bet vis tiek daug vandens. Jei nežinau, gal dar reikėtų biškelį palaukti pavasarį, iki kol pradėsite upėtakį normaliai maitintis. Minusas – žiedai užšalinėja.
Čia dar viena tokia nebloga vietikė. Buvo du kibimai, vieną kartą persivertė ir antrą kartą polė irgi galvą mačiau. Eina šiek ir va, prie pat krantą žodžiu, šakis, geras, emocijai pilnas kelias. Oba, jo. Tai ir rezultatas. O spalvos žuvies tai nerealios. Šakis. Nemažas, sakyčiau. Gerai, atkabinam ir leidžiam atgal į vandenį. Dienos apibendrinimas. Vienas upėtakis. Ir dar keli kibimai. Tokie pasyvus.
nieko kažko įspūdingo, bet tikrai džiaugiuosi, kad tą vieną upėtakį pagavau. Tai vat, liko įsikurti kažkur stovyklą, pernakvoti ir sulauksim ir tojus ryto ir iš ryto pabandysim vėl pabandyti pamėtyti. Tai vat, batareika baigia išsekt, nes baisiai šalta, liko nežinau kelias minutės. Aplink ramu, negyvos dvasios, miškas, gamta, upė. Tikrai kokybiškas poilsis. Gerai, viskas, iki rytojus. Labas rytas. Šiandien kėliausi du kartus žvejoti. Pirmą kartą šeštą atsikėliau. Sako, blemba, šalta, niekur nesikelsi, dar valandą. Nu gerai. Valandą pagalėjau iki septynių. Atsikėliau, blemba. Pažodintuos, vis tiek reikia, sako, keltis, nieko nebus. Šalta, belia kaip minus, kokie du, keturi. Dabar... Ir ką, atsikėliau, papusičiauju ir varysim prie upės. Kas čia dar? Šiandien bus diena apsiniaukus. Lengvas minusas, iki minus vieno, bet visą dieną bus minusas. Tai vėl žiedelį užšalinės. Kas čia dar tokia? Gerą nuotaiką po vakar. Upėtakį pagavus. Gal šiandien vėl pavyks ką nors pagauti ir va, žiūrėsim. Tai tiek. Taip, gal reikia šio duks užsidėti ant rankų. Štai taip atrodo. Pakuoti yra du. Išsitraukiu maišą. Duodį degonės. Ir įsidedi į pirštinę. Ir... Turėtų pradėti šildyti.
Nu, norit parodysiu mažą stebuklą. Stebėkite. Hip. Hip. Pizdėt, bebras varo ten. Pis, ledas tik sumažė. Eina, šiek tiek sako, brakšt. Tik tai ir pėsni varia. Na štai šitie ledai tik sutraškėjo. Ir nuvarė jis ten kažkur gilin. Gal ten kokia ola yra? Nežinau. Šios dienos žvejybą jau baigsiu. Tai va, apibendrinant, ką visą savaitgalį. Vienas upėtakis, neblogo dydžio ir krūva masalų išbandytų. Tai tiek. Baisiai šalta. Pastoviai apledėję žiedeliai. Sunku žiūrėti žvejoti. Šala rankos, šala kojos. Ilgai nepabūsiu vienoje vietoje, ką teks laukti pavasario ir tęsti žuklės čianais ir galbūt dar kur nors, kur gyvena upėtakė. Tai vat, būtų ir tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.